Gerai, kolegos, ponai žmonės, sveiki susirinkusiai, pradėkime mūsų garbingą, gražią ceremoniją, Vyriausybės kultūros ir meno premijų įteikimo ceremoniją. Sveiki premjerė, sveiki ministrė, sveiki gerbiamieji laureatai. Ir įprastai šios ceremonijos būdavo šiek tiek didesnės, su daugiau kristinių svečių, su laureatų artimaisiais ir panašiai ir panašiai. Bet visi žinot, laikai neramus, turime prisižiūrėti, turime saugoti vieni kitus, turime daryti galbūt kiek kuklesnius renginius, bet nepaisant to tikrai nuoširdžius ir skirtu žinoma pagerbti jums, pagerbti jūs už jūsų ilgametę, gražią, tikrai prasmingą veiklą. Tad pradėkime mūsų ceremoniją ir pradėkime ne nuo kito, o nuo meno, nuo muzikos. Ir jums noriu pristatyti žymę Lietuvos smuikininkę Rusnę Mataitytę, kuri mums dovanos Jurgio Karnavičiaus kaprizą smuikui solo. Kviečiam. Thank you.
Čmilytei, dėkui, tikrai labai gražu ir jautru. Na, dabar sveikinimo kalbai kviečiu Lietuvos Respublikos ministrą pirmininką Saulių Skvernelį. Labai diena, gerbiami laureatai, visi susirinkę. Na, šiandien tikrai tokia nestandartinė diena. Ir jūs esate taip pat nominuoti Vyriausybės kultūros ir meno premiją už savo nestandartinius darbus, nestandartinę kūrybą, unikalius sprendimus. Ir daugelį metų šią dieną premijos buvo teikiamos Vyriausybės didžiojo salėje. Tai buvo tokia, kaip ir tapo standartinė procedūra. Ir šiandien jūs esate unikalūs tuo, kad esate kitokioj aplinkoj, mažesniai, bet tikrai net kuklesniai, o tą aplinką sąlygoje objektyvus dalykai, tai turim saugotis. Turim saugotis visi, bet nepaisant virusų, grasinančių, siaustinčių čia aplink mus, vis tik šitas renginys įvyko, jis nėra nukeltas ir aš labai džiaugiuosi, kad jūs galėjote čia būti ir tik tai pasakyti. Mūsų apdovanojimas buvo unikalus, jis nebuvo standartinis. Aišku, norėtųsi, kad jis būtų gerąją prasme standartinis, to didžiojo salė, kur yra daugybė jūsų talento gerbėjų ir artimųjų. Na, dėja šiandien yra kaip yra, bet turim saugotis ir galim tik tai pabelsti stalą, kad šiandien tokia situacija, kurią mes turime su tuo iššūkiu, iš esmės vieną atvejį, tai tikrai yra mūsų sėkmė. Ir tu reikia pasidžiaugti, nes kiekvieną dieną pragyventa su mažesniais nuostoliais yra mūsų sistemai svarbus. Jūsų kūryba. Ir jinai labai yra skirtinga. Šiandien čia yra nominuota už ilgalaikį kelių dešimtmečių, daugiau negu 50 darbą atsidavimą savo profesijai, už unikalius darbus. Bet tai yra kūryba. Kūryba tai yra talentas, ieškojimas, klaidų darimas, kritinis mąstymas. Nėra lengva menininko dalia, niekada nebuvo tokia. Bet ko gero, kitokiose sąlygose ir kurti būtų gerokai sunkiau. Gal tai sukelia šypsiną ir juoką, bet pažiūrėkite, geriausi atradimai, pasiekimai atsiranda, kada turime didžiulį iššūkį. Aišku, norėtųsi, kad iššūkių būtų mažiau, bet mūsų valstybė šiandien po 2 dienų bus atkurtai valstybė 30 metų. Galime tikrai įvertinant tą laikotarpį paverkti, paimanuoti, kad nesame ten, kur būtų daug kas įsivaizdavo, bet galime pažiūrėti ir iš kitos pusės. Per 30 metus mes žengėme tokius žingsnius ir valstybė, ir visuomenė, kur vakarų demokratijos turėjo žingsniuoti, ieškoti tų atradimų dešimtmečiais. Dėl to turim pasididžiuoti savo valstybę, atkurta valstybė ir tai, kas valstybę sudaro. Kultūros, meno žmonės yra reikšminga valstybės, mūsų visuomenės dalis. Jis yra kritiškai mąstyti žmonės, pirmiausia tai. O šiandien to kritinio mąstymo tikrai trūksta. Nes labai lengva pasiduoti bendram srautui, patogiam srautui, niekad nori žiūrėti tam tikram bandos jausmui, išlipti unikaliu, nestandartiniu, savo mąstymu, savo nuomonę žmogumi nėra paprasta. Jūsų bendruomenė tai yra būtina sąlyga pasiekti kažką, tai pasiekti tą rezultatą, kurį jūs pasiekite. Noriu dar kartą jūs pasveikinti, nuoširdžiai padėkoti už jūsų indėlį, kuris girdimas yra ne tik tai Lietuvoje, yra ir mūsų valstybės vizitinė kortelė ir Europoje ir pasaulyje. Ir jūs pasveikinti su artėjančiu mūsų valstybės, tos valstybės 30 metų. Didžiuokimės, kad turim nepriklausomą tėvynę, turim demokratinę tėvynę, laisvą šalį, beveik laisvą visuomenę, bet per tik 30 metų. Aš manau, kad norėčiau palinkėti ir savo ir visiems, jums visiems Lietuvos žmonėms, kad nei viena karta
nesusidurtų su iššūkiu, kad reikėtų vėl atstatinėti arba atkūrinėti Lietuvos nepriklausomybę. Sveikinu Jūs ir su prasminga artėjančia mūsų valstybės diena. Taip pat sveikinimo kalbai kviečiu kultūros ministrą, humanitarinių mokslų daktarą Mindaugą Kvietkauską. Pirmasis premjerė, gerbiamieji premijos laureatai, pasitinkant artėjantį valstybės 30-metį, aš visų pirma norisi džiaugtis tuo, kas pasiekta. Iš tikrųjų, tais dalykais, kurių savo eilinėje kasdienybėje gyvenimo tėkmėje gal ir neįvertiname, nesustojame apie tai susimastyti. Juk viena didžiausių dovanų tai, kad galime savo tikrovę kurti patys, kurti savo rankomis. Niekas mums nediktuoja, nenurodinėja, kaip ir ką turime daryti. Ir turime didžiulę galimybę realizuoti savo talentus, realizuoti savo kūrybinius pradus, savo profesionalumą, taip kaip geriausiai suvokime, taip kaip geriausiai pajėgime. Kurdami šią tikrovę, be abejo, svarbus yra visi visuomenės nariai. Lietuvos menininkai šią tikrovę ir Lietuvos klestėjimą kuria labai stipriai, labai svarbiai. Aš manau, kad per tuos metus tas suvokimas, ką Lietuvos menas, kultūra duoda valstybės gyvenimui, taip pat stiprėja. Kažkada nepriklausomybės pradžioje atrodo viskas buvo labai stipriai pasisukę į tą pragmatizmą ekonominės, komercinės sėkmės, to buvusio laukinio kapitalizmo laikotarpio pusę. Dabar šitos vertės, mano supratimu, vis labiau išsilygina. Atsiranda pusiausvyra ir tam tikra teisingesnė vertybių hierarchija. Vyriausybės kultūros ir meno premijos, mano manimu, yra tos kūrybos ir kultūros gyvenimo vyksmų premijos. Jos teikiamos pagal apibrėžimą, pagal nuostatus už svarų indėlį ir ypatingus pasiekimus kultūroje ir mene. Aš dar pridėčiau tokį savo interpretavimą, kad tai yra kultūros veiksmo premijos. Kaip vyriausybė yra vykdomoji valdžia, tai taip pat ir yra premijos už veiksmus. Už tai, kas yra nuveikta ir kas veikiama. Čia dabar mūsų aktualiame kultūrinėme gyvenime. Ar šitas veiksmas būtų daromas kaligrafiška plunksna, ar šokio judesiu, ar muzikos garsu, ar knygos siužetu, tai yra veiksmas kūrėtis mūsų tikrovę, mūsų valstybės gyvenimą ir tą džiaugsmą tuo, ką mes turime šiandien. Talentų svarba kuriant visuomenę yra tikrai didelė. Lietuva turtinga būtent savo talentais. Tam skirta ir auganti valstybės parama kultūrai. Iš tikrųjų, man labai džiugu paminėti, pripažinti, kad mūsų šių metų biudžete tikrai skirtos ypatingai didelės lėšos kultūros darbuotojų atlyginimams. Tikrai skiriama labai daug tam, kad darbo sąlygos būtų geresnės. Mūsų teatrai, muziejai, kultūros centrai atsinaujina, tampa vis labiau europietiški. Ir tai kartu leidžia džiaugtis ir tais pasiekimais tarptautiniu mastu. Ir pernai, ir šiemet mes minime didžiulius pasiekimus, didžiulius įvertinimus mūsų menininkų užsienyje, kur jie nėra tik tai pastebimi ar įvertinami, bet yra matomi kaip savo sričių lyderiai, kūrintis meno procesus, einantis priekį. Pabaigai norėčiau prisiminti praėjusios savaitės penktadienį įvykusi man labai svarbų pokalbį susitikimą su Nobelio premijos laureate rašytoja Svetlana Aleksijevič, kuri lankėsi Vilniuje. Turėjome progą su ja susitikti ir pasikalbėti apie jos kūrybą, apie jos siekius, apie nelengvą situaciją, kurioje jinai yra, būdama be galo kritiška, diktatūrų atžvilgių ir rašydama apie labai skaudžias temas. Ir aš klausiau Svetlanos Aleksijevič jos manimų, kuo skiriasi
mūsų Lietuvos tikrovė ir kitų posovietinių valstybių tikrovė. Jis pasakė labai paprastą skirtumą. Pas jūs yra visuomenė. Tai yra esminis skirtumas. Čia yra visuomenė. Kokia ta visuomenė yra, aišku, klausimas. Jinai tikrai galėtų ir turėtų būti šviesesnė, kultūringesnė. O būdama kultūringesnė, jinai bus ir stipresnė ir sėkmingesnė. Bet visuomenę mes tikrai per tuos 30 metų sukūrėme. Visų mūsų pastangomis, jūsų kūrybos dėka, jinai toliau eina sėkmės keliu. Už tai jums visiems tikrai be galo dėkoju už jūsų tą visą gyvenimo energiją sudėtą į jūsų kūrybą. Sveikinu su artėjančia kovo 11-ąją ir linkiu, kad gavus šią premiją, visos mūzos jums būtų dar palankesnės. Sveikinimo kalbai taip pat kviečiu Vyriausybės kultūros ir meno premijų komisijos narį, humanitarinių mokslų daktarą Helmutą Šabasevičių. Gerbiamas ministrė pirmininkė, mūsų kultūros ministrė, mėly laureatai, iš tikrųjų gailiuosi, kad mano vietoj ne Liutauras Degėsys, mūsų komisijos pirmininkas, jis manau, kad galėtų labai vaizdžiai ir aiškiai jūs pasveikinti, nebejoju, kad dar tą padarys, galbūt ir asmeniškai, bet kartu ir džiaugiuosi, kad jo vietoj galiu iš tiesiog savo vardu ir visos komisijos vardu pasidžiaugti jūsų darbais ir pasveikinti šitoj ceremonijoj, kuri ypatingai mums reikšminga, nes vyksta kovo 11-osios vaikiš vakarėse. Ką tik iš muzikos ir teatro akademijos atėjau po paskaitos apie meno pasaulį ir 20-ojo amžiaus pradžios menininkus, kalbėjom apie dailę, apie teatrą, apie muziką, kalbėjom apie Jurgį Karnavičių, kurio muziką puikiai, ačiū labai Rusnei, čia išgirdom ir man vėl tiesiog iškilo ta meno pasaulio erdvė, šiuolaikinio meno pasaulio erdvė, kurioj jūsų dėka mes esam šiandien ir kurios šaukliais esat jūs šiandien gaunantis Vyriausybės kultūros ir meno premijos apdovanojimus. Labai norėčiau padėkoti ir kultūros ministerijai už galimybę dirbti šitoj komisijai. Mes baigėm šiais metais savo darbą, keletą metų turėjom pareigą, įsipareigojimą ir kartu tikrai tokį didelį ir malonumą stebėti mūsų menininkų darbus. Na, vertinti juos, tai yra tikrai atsakinga, nebuvo lengva. Bet kartu mus taip pat labai daug praturtino šitą patirtis, ypatingai asmeniškai mane, nors šiemet aš žiūriu, bet tikrai beveik su kiekvienu laureatu galėčiau tiesiog pasisveikinti su jais kiekvienas, su kiekvienu jų turiu asmenį ryšį, galima net taip sakyti. Esam susitikę parodoj, spektaklį, galerijoj, akademijos erdvėj, parodų organizavimo reikalais ir tai yra man ypatingai toks asmeniškas irgi toks jausmas, kad laureatai yra tai, kas yra šalia manęs, kas kartu ir formavo mane kaip menotyrininką, kaip žmogų, kuris domisi Lietuvos kultūra, kuris drįsta kartais ją vertinti, bet dažniausiai džiaugiasi tos kultūros pasiekimais. Todėl labai nuoširdžiai jūs visus sveikinu šito apdovanojimo progą. Ir dar labai norėčiau padėkoti Viliai Vyšniauskienei už mūsų darbo sklandų organizavimą. Iš tikrųjų, posėdžiai vyko labai puikiai parengti, turėjom visą reikiamą medžiagą po ranka, taip kad tikrai dirbti šitoje komisijoje buvo vienas malonumas. Dar sykį visus sveikinu, gražios kovo 11-osios, kuo geriausios platės, kuo geriausios sveikatos ir kūrybos iššūkių ateityje. Ačiū. Ačiū komisijai už nuveiktus darbus, renkant šių metų laureatus ir mes pradedame laureatų pagerbimo ceremoniją.
Rasa Antanavičiūtė, meno istorikė, parodų kuratorė ir Vilniaus dailės akademijos, Nidos meno kolonijos iniciatorė ir prodiuserė, nuolat stebinanti savo veiklos intensyvumu ir užmojais. Šiais metais Venecijos šiuolaikinio meno bienalėje pelnytas auksinis liūtas Lietuvos paviljonui, kurio komisarė buvo Rasa Antanavičiūtė, puikiai įrodo laureatės išskirtinį sugebėjimą inicijuoti ir įgyvendinti didelio mastelio ambicingus projektus. Disertacijos pagrindu parengta monografija Menas ir politika Vilniaus viešosiuose erdvėse atskleidžia Rasą Antanavičiūtę kaip kruopščią tyrėją, sugebančią intriguojančiai papasakoti miesto, paminklų, gatvių ir aikščių istorijas, pasitelkiant naujausius tyrimo metodus. Tai ypač aktuali knyga dabartinėme atminties karų kontekste, vykstant į paminklinimo ir išpaminklinimo dramoms. Už ypatingus nuopelnus Lietuvos kultūrai Vyriausybės kultūros ir meno premija skiriama menotyrininkiai, parodų kuratoriai Rasai Antanavičiūtei. Kviečiame ministrą pirmininką Saulių Skvernelį ir Vyriausybės kultūros ir meno premijos laureatę Rasą Antanavičiūtę. Dėkoju už apdovanojimą, malonu būti pastebėtai ir taip pat sveikinu kitus laureatus, kurie netrukus irgi čia atsistos. Esu laiminga, kad gimiau Lietuvoje, mažoj šaly, kur viskas įmanoma. Mažos šalys turi savo minusų, bet turi ir pliusų. Pavyzdžiui, kad mažoj šaly kelias iki tokio apdovanojimo yra gerokai trumpesnis. Iš tiesų labai svarbu, kad mažoje šalyje lengviau daryti pokyčius ir būti naudinga. Mes tiesiog esam arčiau sprendimus priimančios mašinos. Ir tai įpareigoja, bet ir leidžia jaustis savo šalies šeimininkais. Lietuvoje mūsų tiek mažai, kad iš tikrųjų kiekvienas esam labai svarbus. Ir tai sakau ne todėl, kad paglostyčiau savimeilę, o todėl, kad padrasinčiau imtis darbų, kurie veža, spręsti tas problemas, kurios neramina, pajusti savo galę ir daryti dalykus. Savo kailiu patyriau, kad nuo kiekvieno iš mūsų priklauso iš tikrųjų labai daug. Ir kiekvieno iš mūsų indėlis gali tapti svaria visumos dalimi. Tai svaiginanti patirtis, kurią lydi taip pat ir didelė atsakomybė. Ir jei visi dirbsim kaip galim geriausiai, jeigu darysim tai, kuo labiausiai tikim, manau, kad vyriausybei gali netrukus pritrūkti premijų. Už šį apdovanojimą dėkoju ne tik vyriausybei, ne tik kultūros ministerijai, bet ir kolegoms Vilniaus dailės akademijoje, Nidos meno kolonijoje, Lietuvos paviljone Venecijoje. Tai yra dėkoju tiems žmonėms, kurie pastaruosius 15 metų lydėjo mane ir padėjo man augti. Ir siunčiu linkėjimus mamai, tėčiui, Evaldui, Ignui ir močiutei Reginai. Ačiū labai. Albertas Gurskas. Ilgametis lietuviškos kaligrafijos ir šrifto menų puoselėtojas, kurios sukurtiems darbams būdinga precizija ir išbaigtumas, apgalvota kompozicija, nepriekaištingas meninis skonis bei žaismingas stilius. Didžiąją savo kūrybinio kelio dalį dailininkas reiškiasi kaip klasikinės vakarietiškos šrifto ir kaligrafijos tradicijos šalininkas. Tačiau pastaraisiais metais jo kūryboje išryškėjo radikalus posūkis į rytų Azijos tautų kaligrafiją. Susižavėjimas japoniškąja zenga kaligrafijos ir monochrominės tapybos kryptimi lėmė kokybiškai naują Alberto Gursko kūrybos šuolį.
Kūrybiškai besikeičiantis, pulsuojantis aistra ir naujomis idėjomis, menininkas palieka ryškų pėdsaką lietuviškoje šrifto ir kaligrafijos istorijoje. Alberto Gursko daugiau nei pusės amžiaus vaisingas kūrybinis ir pedagoginis darbas įvertintas Vyriausybės kultūros ir meno premija. Sveikiname ir kviečiame. Pirmiausia, noriu pasveikinti visus savo apdovanotusius kolegas. Manau, kad tai labai svarbus kultūros toks pamatas, kad yra pamatyti tie dalykai, kurie gal ne visai ir buvo kasdien matomi. Tai aš turiu galvoj kaligrafiją. Žinot, labai gražus sutapimas. Šimtas metų suprato, kai Vilniuje pradėta dėsti kaligrafiją. Vilniaus universitete, ne kitur, Vilniaus universitete atvažiuodavo iš Varšuvos mėgėjas ir Vilniaus universitete buvo pakankamai palankios sąlygos, kai nauja tokia sritis gavo galimybę labai moderniai dėstyti šitą discipliną. Ta disciplina pradėta Anglijoje, Johnsono, ir jinai taip greit plito per Vokietiją ir kitas Europos šalis, ir Lietuva nebuvo atsilygus, nes 22 metais išleistas vadovėlis, 22 metais Šauliuose išleistas vadovėlis, kuris rėmėsi tą pažangiausią metodiką. Kauno meno mokykla. Aš pats mačiau tą vadovėlį išverstą vokiečių kalbą ir buvo meno mokykloje Kauno dėstoma pažangiausių metų. Tai kaip negali džiaugtis savo mokyklą ir turiu galvoje akademijos profesūrą, kuri mane mokė, kad jie taip pat nenutraukė, bet tęsė, nežiūrint kokios buvo permainos. Bet jie tęsia gražiai šitą tradiciją ir aš noriu pasakyti, kad reiktų dėkoti mūsų profesūrai, kurie sugebėjo visais laikais skelbti tą dvasinį turtą, kuris savo istorijai yra labai senas, jų kaligrafija tūkstančius metų turi. O Lietuva turėtų švesdama tik tai 100 metų, savo mokslai galėjo pasivyti ir per tą savaitę gavau pakvietimą iš Piterio tarptautinės kaligrafijos organizacijos pirmininko padėka, kad mūsų kaligrafijos atstovas, kuris atstovavo Lietuvą, apdovanotas yra. Nu tai ar galima daugiau kuo džiaugtis arba pasidžiaugtim, kad Lietuva stoja greta visų mūsų Lietuvos kaligrafija, atsistoja šitų apdovanojimų greta visų menininkų. Nebe techninis dalykas yra, bet kaligrafija tapo savistovi meno sritimi. Ačiū visiems, kurie prisidėjo, ačiū visiems, kurie pastebėjo ir apdovanoja. Ačiū, ačiū, ačiū. Severija Denčirauskaitė Kliaunevičienė. Viena ryškiausių šiuolaikinės lietuvių tekstilės kūrėjų, kurios originalus mąstymas ir autorinė kūrinių atlikimo technika pelnė tarptautinį pripažinimą. Atradusi siuvinėjimą kryželiu, menininkė jį plėtoja kaip išskirtinį kūrybos akcentą, kūrinių pagrindų pasirinkdama ne tekstilę, o metalą.
Kasdieniai daiktai, perkelos ant jų kryželių įsiuvinėtus ornamentus, kartais banalius, standartinius, virsta meno kūriniais. Žinoma, tekstilininkė Lietuvą atstovauja tarptautinėse šiuolaikinio meno parodose. Pristato kūrybą tarptautinėse konferencijose. Savo žinias ir ilgametę patirtį perduoda jauniems menininkams, dėstydama Vilniaus dailės akademijoje. Įvertinus svaro indėlį į Lietuvos šiuolaikinę tekstilę ir mūsų šalies atstovavimą tarptautinėje meno scenoje, Severija Inčirauskaitė Kriaunevičienė apdovanojama Vyriausybės kultūros ir meno premija. Šiais metais, tai Lietuvai švenčia būtent nepriklausomybės 30-metį. Tai yra toksai tokia ir sakykim, labai svarbi pačios datos esmė. Labai gaila, aišku, kad čia yra tas ratelis žmonių toksai dėl suprantamų priežasčių mažesnis, nes aš iš tikrųjų tai norėčiau padėkoti, turbūt mano kalba tai jinai tokia. Dėkojimo, ko gero kalba, tai pirmiausia, aišku, norėčiau padėkoti savo tėvams, nes esu, kokia man laimė teko, gimiau menininkų šeimoj. Mano abu tėvai yra menininkai ir iš tikrųjų daug dalykų formavosi gyvenant būtent nuo mažens toj aplinkoj su menu susijusioj. Ko gero to pavyzdžių savo irgi mane įkvėpė. Aišku, turėjau gyvenime labai gerų mokytojų, tai irgi labai noriu jiems padėkoti. Turėjau ir pas gerbiamą profesorių paskaitų ir pas gerbiamą Šiplasevičių taipogi. Ir iš tikrųjų labai daug tų gerų tokių mokytojų turėjau ir kažkaip tai su kai kuriais iš jų esu dabar kolegos esam Vilniaus dailės akademijoje ir labai labai malonu su jais dirbti. Taipogi savo šeimai. Patiem artimiausiam žmonėms norėčiau padėkoti savo vyrui, savo sūnui, nes iš tikrųjų tas kasdieninis palaikymas irgi labai svarbus yra. Dailininkų sąjungai, kuri mane čia ir pateikė šitai premijai, taipogi. Ir dar norėčiau padėkoti, kad ir kaip nepopuliaru kalbėti apie pinigus, bet iš tikrųjų šitą premiją turi ir tokią labai svarią finansinę išraišką, kuri man yra tikrai svarbi. Ir norėčiau padėkoti ir visiems mokesčių mokėtojams, kurie iš tikrųjų galbūt net nežinodami, ką mes čia darome ir kokiam veiklom užsiemam, bet prie finansinės šitos išraiškos prisidėti. Taip kad tikrai labai dėkoju. Premjerė, jums stiprybės ir sveikatos ir ačiū visiems. Jaroslavo Melniko knygos, pasak daktarės Audingos Pelurikytės, stebina netipiškai šiuolaikiniai lietuvių literatūrai personažais ir netradiciniais siužetais. Lietuvių kritikai pripažįsta Melniko kūrybos paradoksalumą, nesiryždami taikyti jai labai aiškių apibrėžimų. Mistika tai ar filosofija, fantastinė metafizika ar metafizinė fantastika. Prancūzų kalba išleistas romanas, Tolima erdvė, 2017-aisiais tapo geriausia metų knyga Imagine kategorijoje Prancūzijoje. Romanas taip pat buvo apdovanotas Prancūzijos literatūrinė premija Prix Bouchot de Culture. 2018-aisiais šis
kūrinys, draugės su švedų, anglų ir vokiečių autorių romanais pateko į Europos premijos finalą. Tai premija skiriama už geriausią fantastinį romaną, sukurtą Europos rašytojų. 2019-aisiais Jaroslavo Melniko knyga Rojalio kambarys, išleista anglų kalba, pateko į trumpąjį anglų premijos International Robbery Book Award sąrašą. Įvertinus Jaroslavo Melniko kūrybos ypatingumą, indėlį į lietuvių literatūros plėtrą ir sklaidą užsienyje, jam skiriama vyriausybės kultūros ir meno premija. Sveikiname. Rašytojas fantastas, siurrealistas, jeigu taip galim pasakyti, šitas laikotarpis man tinka, kabutėse, kadangi viena iš mano knygų vienas iš mano knygų pavadinimų yra pasaulio pabaiga. Tai tikiuosi, kad pasaulio pabaiga vis tiek mus nelaukia. Čia tikiuosi po keletą mėnesių praėjęs šitas laikotarpis, bet iš tokius filosofiškus pusės, gal čia, jeigu taip galima pasakyti, gerai, kad mes kažkaip susimastėm apie gyvenimo prasmę, kame pasaulyje mes gyvenam. Ir man taip pat labai patiko ta kažkokia atmosfera, kuri dabar čia yra salėje, žmoniška ir filosofiška. Kad aš paruošiau tam tikrą nedidelį kalbą, nes vat, man parašė iš kultūros ministerijos žmogus, kad vat, reikia kažką pasakyti porą minučių, bet kad čia nebūtų tik padėkas, bet kažkokį mintį. Ir kad gandai aš esu filosofinių ir kokių filosofinių romanų knygų autorius, tai aišku, turi tam tikrą filosofišką mąstymą. Ir kad man labai patiko, kad vat, būtent premjero, ministrų pirmininkų kalba, kuri yra buvo tokia žmoniška ir filosofiška. Ir praktiškai ta mano paruošta kalba yra kaip ir pratesimas tos kalbos premjero. Tai va, gal norėčiau keletą žodžių pasakyti apie tai, ką pastaruoju metu galvoju. Įsivaizduokime Lietuvą nekultūringų žmonių, tiesiog miščionių šalimi, kurios domina tik alus, sportas ir kvailios komedijos. Įsivaizduokime Lietuvą be rašytojų, menininkų, dailininkų, muziejų, bibliotekų, knygų, vienas knygų mūgės, be kultūrinės spaudos. Kam reikalinga tokia šalies? Jos turtas – žmonės. Prisiminkime istoriją. Antras pasaulinis karas. Didžiosios Britanijos parlamentas nutarė sumažinti visų sričių finansavimą, taip pat ir kultūros finansavimą. Ministras pirmininkas Winstonas Čerčilis išeina tribūną ir sako: ponai, jeigu mes sumažinsim paramą kultūrai, tai dėl ko mes kariaujam? Tai yra, kad po Čerčilio kalbos parlamentas, anglų parlamentas, sumažino visoms sveitims finansavimą, bet kultūrai padidino. Čia faktas istorinio. Ką tai reiškia? Tai reiškia prioritetai. Prioritetas. Parlamento deputatai suprato mintį. Nėra prasmės aukoti gyvybę už atsirikusius
stokojančios kultūros žmonės, miščionių šalį, lazdynių šalį, alkoholikų ir narkomanų šalį. Žmogų sukuria kultūra. Aišku, viskam valstybė pinigų neužtenka. Čečiai suprato, ką reiškia prioritetas kultūrai. Jis buvo, tarp kitko, literatūros Nobelio premijos laureatas. Kultūra palaikė anglų dvasių, anglų dvasią sunkiais metais. O ar Lietuvoje ne tas pats buvo, kad būtent dvasingi žmonės išėjo į gatvės, jie be jų nebūtų atgimimo, nebūtų Baltijos kelio. Argi, nu, įsivaizduokim, narkomanai ir alkoholikai, ar išeitų į gatvę, ar miščionės, kuriems svarbi dešratė, jie neišeitų į gatvę. Tai vadinasi, kultūra praktiškai reikalinga valstybė ir tas nepriklausomybė, ta nepriklausomybė mes turim dėl to, kad lietuviai buvo dvasingi ir kultūringi žmonės. Ir norėčiau pasakyti, kad nepaisant visokių problemų, aišku, gal mes menininkai norėtumėm ir daugiau pinigų, kad būtų skirta kultūrai, bet vat, jeigu lyginti čia prieš mane, kalbėjo taip pat laureatai, kad jeigu lyginti su Baltarusija, su kitomis šalimis, kurie yra mūsų regione, tai tikrai mes turim kultūros institutą, mes turim kultūros tarybą. Pagaliau mes turim šitą premiją, valstybė padeda menininkams kurti. Tai kad, vat, norėčiau baigiant pasakyti, kad dėkuoju, esu labai dėkingas už šitą premiją ir tikiuosi, kad šitą premiją ir tie pinigai neišės veltui ir mes sukursim dar daug kitų gerų darbų. Ačiū. Birutė Marcinkevičiūtė, kurios sceninis vardas Birutė Mar. Aktorė, režisierė, į savo savarankiškos kūrybos kelią drąsiai įžengė monospektaklis ir per 20-metį sukūrė unikalų vieno aktoriaus teatrą, išvedusi menininkę į tarptautinę areną. Pasak žinomo lenkų teatro kritiko Kšištofo Kucharskio, jie atrodo kaip kukli pilkapelytė, tačiau kai išeina į sceną, tampa ta, kuri diktuoja savo sąlygas, verčia mus jaudintis, juoktis, bijoti dėl jos ir mąstyti. Pažymėtinas Birutės Mar įdomus, smalsus žvilgsnis į Lietuvos kultūros istorinės asmenybės, kuriant jų charakterius scenoje. Birutės Mar spektakliai ir projektai neatsiejami nuo Lietuvos istorijos. Juose ryški autorės pilietinė pozicija ir patriotiškumas. Vienas brandžiausių jos pastarųjų metų darbų, 2014-aisiais Nacionalinėme dramos teatre sukurtas spektaklis Ledo vaikai pagal aktorės, tėvų ir kitų Lietuvos tremtinių Sibire prisiminimus. Šis spektaklis sulaukė didelio Lietuvos visuomenės rezonanso, atvėręs dar vieną mūsų skaudžios istorijos puslapį. Įvertinus Birutės Marcinkevičiūtės kūrybinę veiklą, jai skiriama vyriausybės kultūros ir meno premija. Vertinimas ne tik tavo, o visų žmonių, su kuriais tu kartu kūri ir su kuriais eini. Ir ne tik tu, su kuriais kūri, bet ir kurie tave įkvėpė. Ir už tai tikrai labai sveikinu, labai džiaugiuosi, kad
šitos premijos dėka tiek sužinojau apie visus kitų laureatų kūrybą, perskaičiau ir pamačiau. Ir iš tikrųjų, tai, vat, ką jūs sakėte apie Lietuvą, man ta tema Lietuvos labai svarbi, nes kažkaip mano tėvai Laptevų jūros tremtiniai ir visą laiką galėdama kurti, prisimenu savo mamą, kuri mokėsi groti akordeonu ir taip norėjo būti muzikantė ir tik vienintelis, ką negalėjo, tai mokytis paskui mane mokykloje groti pianinu ir savo senelius mokytojus, kurie irgi praleido tremtyje 20 metų. Ir mes tikrai laimingi, kaip pagalvoju, mes tokie laimingi, kad mes galim gal būtent, kaip sakot, būti savimi, ko gal nebūtume galėję ir toje totalitarinėje epochoje. Ir noriu, teatras toks yra efemeriškas menas ir neišlieka, kažkas išlieka tik virpesiai. Ir vienas mano spektaklis buvo apie aktorę, prieškario aktorį, žinoma, Unę Barbickaitę. Pagal jos dienoraščius ir aš kaip perskaičiau tos jos dienoraščius, kažkaip kaip suvoki, kad per 100 metų niekas nesikeičia, kad kažkokie esminiai dalykai išlieka tie patys ir aš perskaitysiu tokį monologą jos iš jos dienoraščių, kurį naudoju spektaklį, kurį jinai parašė po savo spektaklio Paryžiuje. Jinai vaidino Paryžiuje, Londone ir dėja grįžus į Lietuvą ir jau jos niekas nebepripažino ir praleido paskutinius metus Sibire. Bet jinai buvo būtent toks žmogus, kuri buvo asmenybė, kuri kovojo už tą tikrumą, kūrybą. Už tai turbūt jinai ir išliko savo dienoraščiuose. L'art de l'amour, les deux ailes de l'homme. Aktoris neturi nei marmuro, nei dažų, kurie įsikūnytų savo vaizduotės kūrinį. Aktoris savo kūrinį gali įkūnyti tik savo sielą, dievišką kibirkštėlę, kurią turi savy. Kiekvienas savimi spinduliuoja. Jei žmogaus spinduliai yra teigiamų jėgų, tai mus patraukia. O jei jie yra neigiamų, ar negero žmogaus, jie mus atstumia. Amerikos filosofas Emersonas sako, tai, kas tu esi, šaukia taip garsiai, kad aš negirdžiu, ką tu sakai. Taigi turėkime atvirą širdį ir nebijokim jos rodyti. Nebijokim. Tai kas, kad išjuoks, kad apspjaudys. Tai kas, kad gausim akmenį ir mums baisiai skaudės. Tik per skausmą gražesnį tapsim. Ir dar atsiminkim, kad nei vienas žmogus nėra nepamainomas. Kai mūsų nebebus, saulė neužtems. Ne tik žmonija nesustos, nežinodama, ką čia dabar daryti, bet ne vienas iš mūsų artimųjų nepaskelbs bado streiko, kada mes būsim iš regimojo pasaulio išėję. Taigi tiesiog dirbkime, dirbkime ir tobulėkime. Ars longa vita brevis. Menas amžinas, o gyvenimas trumpas. Ir tada Unė parašo manifestą, kurį perskaito remėjams, tokį ieškodama remėjų savo spektakliam, kurį pavadina dėl meno bičiulystės draugijos įkūrimo. Tikrieji menininkai yra mūsų maitintojai, mūsų grožio kūrėjai. Šiandieniniam gyvenimui gresia supuvimas. Mes tarnaujame idealui. Persekioja ištvirkimas ir nusikalstamumas, mes garbiname grožį. Tad šlovė tikriesiems menininkams, nes jie kelia mūsų viršūnės, viršūnės mūsų tikroji tėvynė. Tačiau dažnai menininkai skursta. Todėl suburta meno bičiulystės draugija, jos tikslas mylėti menininkus ir teikti praktinės naudos. Tas taip reikalinga ekonominės krizės laikotarpiu. Dabar lėšos. Prijaučiantis nariai moka 10 frankų metinį įnašą, veiklieji nariai 100 frankų, nariai labdariai 500, o kas norėtų tapti nariais remėjais, gali įmokėti daugiau nei 500 frankų. Ačiū. Labai nebloga idėja, ar ne? Nesenstanti pasirodo. Gal ir iš jūsų kas nors prisidėtų. Ir vis dėlto, nepaisant visko,
Aš galiu vaidinti, o kai kas ne. Komisar Ževskis papasakojo apie savo susitikimą su Šaliapinu. Šaliapinas jam pasakė, kada ją pajū, ją karolį, avui, blaha, ha, ha. Ačiū visus, visus išventėm ir mūsų vyriausybei labai toks palinkėjimas nepamiršti prioriteto kultūrai. Ačiū. Birutė, jūs esat numačiusi jūsų šitą organizaciją, kokiais nariais mes turėsim būti aktyvesniais, pasyvesniais? Gerai, tęskime apdovanojimų ceremoniją. Vytautas Kučma, baleto artistas, ilgą laiką buvęs trupės solistu, kurio elegancija, aristokratiškomis manieromis, atlikimo technika žavėjusi ir mokysi ne viena baleto solistų karta. Vytautas Kučma garsėjo kaip puikus partneris, meistriškai valdęs duetinio šokio partnerystės meną. Baleto primarijos ilgamžiškumas scenoje pavydėtinas, būdamas virš 60-ties šoko Karenina balete Ana Karenina. 2005-aisiais pradėjęs dirbti Lietuvos nacionalinio operos ir baleto teatre, pedagogu repetitoriumi, Vytautas Kučma vedė trenažus baleto artistams ir repetuodavo su vedančiais solistais. Su intensyviu kūrybiniu darbu atlikėjas atsisveikino 2017-aisiais, atidavęs profesijai net 52 metus. Tai daugiau nei pusė visos Lietuvos baleto istorijos. Baleto primarijui, pedagogui, repetitoriui, baletmeisteriui Vytautui Kučmai skiriama Vyriausybės kultūros ir meno premija. Šiandien negaliu pasakyti, kad šį apdovanojimą priimu kaip avansą ir paskatinimą ateities darbams, jau kaip ir nenusimato. Bet kaip ten bebūtų, kaip tie gražioj dainoj, vis tiek mano sielų šiandien šventi. Labai dėkoju visiems palaikiusiems. Ir prisidėjusi jums prie to, kad šiandien aš esu čia. Iš tikrųjų, tie 52 darbo metai nebuvo lengvas pasivaikščiojimas. Jei teikčiau priešingai, būčiau labai neteisus, nes mūsų profesijoje taip nebūna. Bet kai esi pastebėtas, suprastas ir įvertintas, o svarbiausia savame krašte, tai labai malonu tą justi. Labai gera proga, pasilypėjus, nuo kalnelių pažvelgti į savo nuėtą kūrybinį kelią ir pamastyti, kas pavyko, gal kas buvo ne taip tobula, o gal kažko iš vis nereikėjo jungtis. Ar nepasiklydė tarp tų panašių žodžių? Profesionalumas ir principingumas, o gal tik populiarumas. Man visada svarbesni buvo pirmieji du. Prisimenu didžiojo teatro choreografijos mokykla Maskvoje, kuri lydi mane ligi šių dienų, su didelė pagarba ir dėkingumu jos puikius mokytojus, kurie parodė artimiausią kelią į tiesą. Patį didįjį teatrą, kurį mes gyvendami netoliese reguliariai lankydavome.
matyti scenoje pasaulinio lygio baleto žvaigždės ir kitus menininkus buvo neįkainuojama ir neįlinė profesinė patirtis. Negaliu neprisiminti gerų žodžių visų savo partnerių, kurios savo patirtimi padėjo ir morališkai palaikė, kai aš buvau dar jaunas ir visiškai žalias. Paskui atėjo jau mano eilė tiesiog stipriau prilaikyti jaunesnės už mane, kad jos drąsiau jaustųsi, darydamos pirmos žingsnius scenoje. Prisiminiau tokią mintį, kad menininkas kūrė savo ir tik laikas parodo, kiek jis kūrė kitiems. Gan taiklu, bet mūsų profesijoje tai nelabai tinka. Nes šokis tai menas, kuris gimsta scenoje, žiūrovų akivaizdoje, čia ir dabar, bet tuoj jis ir gesta. Ir lieka tik tolstantys prisiminimai. Ir kiek mes betartume, sustok, akimirka žavinga, dėja. Kitas spektaklis bus geresnis, o gal šiek tiek prastesnis, bet toks kaip tą vakarą nepasikartos niekada. Tad lai tos akimirkos gyvena atmintyje tų, kuriems jos buvo ir mielos, ir brangios. Sveikinu visus su Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo diena. Visiems laureatams linkiu laisvo ir nepriklausomo skrydžio. Lietuvos laisvo ir nepriklausomo skrydžio vardan tos Lietuvos. Tavo taip prisimtų. Kiekvienu kūriniu noriu užduoti egzistenciškai svarbų klausimą ir atsakyti į jį. Kūrinys tarsi būsena, kuri keičia, transformuoja ir patį autorių ir klausytojus, sako kompozitorė Žibuoklė Martinaitytė. Pastarąjį dešimtmetį Žibuoklė Martinaitytė išgyvena kūrybinį proveržį, kuris susilaukė plataus įvertinimo. 2012-aisiais kompozitorė buvo apdovanota New Yorko festivalio Look, Listen kompozitoriaus prizu. 2015-aisiais kūrinys Tolumos mėlynumas buvo apdovanotas tarptautinėme New Yorko Ortus New Music konkurse, o 2017-aisiais įvertintas Sylvia Goldstein Award prizu. Šių metų birželio mėnesį prestižiniuose Global Music Awards apdovanojimuose Starkland Records išleista Žibuoklės Martinaitytės autorinė kompaktinė plokštelė In Search of Lost Beauty, prarasto grožio beieškant, pelnė du aukso medalius geriausios kompaktinės plokštelės ir geriausio kompozitoriaus kategorijose. Jei ši muzika nukelia jūs į persekiojantį mislingą sapnų pasaulį, nesijaudinkite. Ji tik dirba savo darbą. Taip apie leidinį rašė amerikiečių kompozitorius Ingramas Marshallas. Pasirodė daugiau nei 10 recenzijų Jungtinėse Amerikos valstijose ir Europoje. Įrašą transliavo Amerikos valstijų ir Europos radijų stotys. Atsižvelgiant į kompozitorę Žibuoklės Martinaitytės pastarųjų metų brandą ir Lietuvos vardo garsinimą JAV bei Europoje, jai skiriama Vyriausybės kultūros ir meno premija. Nei teptuko, nei dažų, nei drobės.
aš viską tik įsivaizduoju. Tai aš pagalvojau, kad mes, kad menas neliktų tik va tokiame įsivaizduojamame ir konceptualiame lygmenyje, tai labai reikalinga tiek visuomenės parama, tiek ir vyriausybės parama kultūrai ir menui. Dėl to ir šios premijos yra labai labai prasmingos. Aš nepaprastai apsidžiaugiau gavusi šią premiją, galbūt labiau už jūs visus kitus, atsiprašau, bet tikrai taip, kadangi gyvenu Niujorke jau 10 metų ir tasai savo šalies pripažinimas yra itin jautrus, nes juk visi puikiai žinome, kad saviesiams įtikti yra sunkiausia. Taip. Ir, na, čia jau visi viską pasakė, ir Birutė netgi panaudojo citatą, kurią aš ruošiausi pasakyti. Tai dabar likau, kad citatas. Ką aš norėjau pasakyti, kad ši premija taip pat tarsi byloja, kad būk tokia, kokia esi, rašyk muziką, kokią rašai, nes esi mums reikalinga būtent tokia, kokia esi. Ir manau, visiems mums kūrėjams yra nepaprastai svarbu išgirsti tokią žinutę. Nes labai praverčia ypač kūrybinių krizių laikotarpiais prisiminti tokius dalykus, kad esame vertinami už tai, kokie esame, o ne už tai, kokie galėtume būti, arba kokie, kad kiti norėtų, kad mes būtume. Taigi ir dabar visi šitais grėsmingais viruso laikais, kai tikriausiai dauguma žmonių negalvoja apie meno reikalingumą, galbūt susirūpinę savo išlikimu, va būtent ta Birutės panaudota citata, kad gyvenimas trumpalaikis, o menas ilgalaikis yra labai prasminga mums visiems, kuriantiesiems, nes kažkaip norisi tęsti savo veiklą ir būti reikalingam kitiems. Nes, nežinau, čia nuskambėjo tokių minčių, kad galima meną daryti savo pačiam, bet man atrodo, kad vis tiek meno tikslas yra komunikuoti su žiūrovu, su klausytoju. Nes be to žiūrovą ar klausytoją tas menas tiesiog neįvyksta. Tai tiek. Ir norėčiau labai labai padėkoti visiems, kurie lydi mane šiame kūrybinėme kelyje, ypač savo tėvams ir savo mamai, be kurios manęs iš viso net nebūtų, savo vyrui, Trūro Svalčiai, kuris yra didžiausias mano kūrybos gerbėjas, taip pat savo pirmam kompozicijos mokytojui Algirdui Briliui, be kurio aš nebūčiau išdrįsusi pasirinkti kūrybinio kelio. Ir žinoma, Lietuvos kompozitorių sąjungai, pristačiusi mane šiam apdovanojimui ir aplamai visada nori žiūrinčią į mano kūrybinės idėjas. Ir Lietuvos muzikos informacijos centrui, kuris nuolat rūpinasi lietuviškos muzikos sklaida visame pasaulyje. Na ir žinoma, didžiausias ačiū visiems mano atlikėjams, kurie groja mano muziką, nes tik per juos ta muzika skamba. Ačiū jums visiems. Audronė Petriešiūnaitė, viena įdomiausių šiandienos lietuvių tapytojų, kuri moderniai interpretuoja Lietuvos tapybos tradiciją. Tapyba yra būdas gyventi ir būti santaikoje su savimi ir pasauliu, yra sakiusi Petriešiūnaitė. Šis kūrybinis procesas, kaip autoanalizė, būdas gyventi ir suvokti save santykyje su aplinka, ieško ir randa savus atgarsius ir grafikoje, kurioje, kaip ir tapyboje, išlieka mirties, kūno skausmo motyvai, moters simboliai, žmogiškumo ir gyvuliškumo simbiozė. Už Lietuvos tapybos tradicijos šiuolaikišką interpretavimą, kūrybos autentiškumą bei humanistinės nuostatas, Audronė Petriešiūnaitė apdovanojama Vyriausybės kultūros ir meno premija. Sveikinu. Esu pati kilusi iš nedidelio Kybartų miestelio, baigiau Kybartų vidurinę mokyklą Kristijono Donelaičio 72 metais. Nu ir tais pačiais metais Romas Kalanta susidegino Kaune. O aš kažkaip įstojau į Stepo Žuko tuometinį technikumą, tai buvo mažos dailės.
labai norėjau, nu tiesiog patologiškai norėjau mokytis tapybos, bet nu tapybos ten nebuvo. Tai baigiau jį ir po to, po 4 metų įstojau į tuometinį Vilniaus dailės institutą, į tapybos specialybę, kurį baigiau, nu ir pradėjau savarankiškai kurti. Turiu prisipažinti, va visus kažkas palaikė mane pačioj pirmoj, nu tokioj, kai pradėjau savo kūrybinį kelią, niekas netikėjo per daug ir nepalaikė. Ir aplinko žmonės mano skaitė, kad nu tokie keliai kaip tapytojo, tai jie neveda niekur. Kad tai yra kažkokie girtuokliai, bohemščikai ir nu ir kad tu geruoju gyvenimo nebaigsi. Bet, nu bet va, kaip matot, nesugriovi. Ir toliau dirbu. Ir pirmieji mano darbai tai tokie buvo visai paprasti bandymai iš savo pradžios, iš savo gimtųjų lygumų, tapyti autoportretus, peizažus, natiurmortus. O po to Lietuva tapo laisva ir viskas taip greitai pradėjo keistis. Nu ir nejučiom ir mano ta kūryba pradėjo keistis. Tai aš nu sulaukdavau visokių tokių vertinimų ir blogų ir geresnių, nu visokių galima sakyti. Bet kadangi jau buvau pripratus būti ne visai palaikoma iki galo, tai taip, nu, galvoju, jūs šnekėkit, o aš darysiu savo. Ir taip toliau. Tai dabar šiandien va čia stoviu prieš juos ir man yra smagu, kad, nu, yra kažkur tas mano darbas įvertintas ir... Ir dar, kai pradėjau grafiką užsijimt, tai jau gerokai po instituto baigimo, apie 2000-osius kažkur monotipijos, paskui lino raižiniai, tai pajutau kokį keistą dalyką, nu, kad grafikoje aš esu laisva ta prasme, kad neturiu budelio už nugaros su kirviu, nes nu, tapyboj turėjau. Nes ta tokia nu, profesinė akademinė mokykla dar buvo va, nuo Gudaičio laikų tokia griežta. Ir tas griežtumas kažkiek. Tai va grafika man atidarė tokį kažkokį rezultatų ir laisvės kelią. Ir aš nu, pasijutau, kad aš turiu tokios didesnės vidinės erdvės kūrybai. Ir manau, kad kiekvienam žmogui, norint išsaugoti savo autentišką gyvenimą, ta vidinė erdvė visame kame yra svarbu. Aš galvoju ir valstybės prasme, jeigu jinai turi kažkokią vidinę erdvę ir ką jinai darys, nu ta prasme, kad nemojuoja jai kažkas su ginklu virš galvos, tai jinai turi perspektyvesnį ateitį. Nu, šiuo metu tai bandau įsivaizduoti, va, kas bus, pavyzdžiui, Lietuvoj po 100 metų. Bandau tikėti, kad žmonės vis tiek augins vaikus, puoselės rožes, glostys kates, klausysis muzikos, rašys poeziją. Manau, kad ir paveikslus tapys. Tai ačiū ir sveikinu visiems. Petras Radzevičius, dar būdamas Lietuvos valstybinės konservatorijos studentu, tapo pirmuoju Lietuvos stygininku pelniusiu tarptautinį pripažinimą. Jis buvo tarptų muzikų, kurie prisidėjo sukuriant pirmąjį kamerinį orkestrą ir 1960-aisiais įkūrus Lietuvos kamerinį orkestrą, profesorius 50 metų dirbo šio orkestro altų grupės koncertmeisteriu. Daugiau kaip 50 metų dirbdamas Lietuvos muzikos ir teatro akademijoje sukūrė originalią alto mokyklą. Reikšminga Petro Radzevičiaus muzikinė organizacinė veikla. Jis yra Raimundo Katiliaus stygininkų konkurso iniciatorius bei organizatorius, nacionalinio ir tarptautinio balio dvariono konkurso organizacinio komiteto bei vertinimo komisijos narys. Būtent jo pastangų dėka Lietuvoje vyksta tarptautiniai Jašos Heipetso konkursai. Už ypatingus nuopelnus Lietuvos menui ir kultūrai Petrui Radzevičiui skiriama Vyriausybės kultūros ir meno premija.
Nu ką, belieka tarti kokį žodį. Čia tiek daug minčių gražių, aš sėdėjau ir klausiau. Koks čia gražus puokštas, graži puokštė menininkų. Tokio plataus diapazono. Nuo baleto iki kompozicijos, dailininkai. Ir aš taip galvoju, kad vis dėlto kultūra labai yra svarbi sritis valstybėje. Kultūra, manau, kad jinai praturtina kiekvieną žmogų, kuris kokios bebūtų profesijos. Ar tai būtų vairuotojas, ar tai būtų inžinierius, ar tai būtų verslininkas. Tai visada jam padeda ir gyvenime, ir darbe. Kartais susimastai, o lankaisi filharmonijos koncertuose, arba lankai spektaklius operos ir baleto teatre, ar lankaisi knygų mugėje, tai negaliečiai džiaugti lankytojų gausa. Aš galvoju, mūsų Lietuvoje koks didžiulis yra poreikis kultūrai. Ir aš tikrai esu taip įsitikinęs, kad kultūra yra ant tiek svarbi valstybėje. Yra kultūra, jeigu jai yra skiriamas didelis dėmesys, tai yra žymiai mažiau blogio valstybėje. Čia kaip susisiekami indai. Ir jeigu tik tai valstybė sumenkina dėmesį kultūrai, to jau padaugėja blogio praiškų, su to mes visi gyvenime susidurėm. Ir todėl aš čia trumpai kalbant, tik tai noriu gyventi tokioj valstybėj, kur būtų kultūra, švietimas, prioritetinės sritis. Tai ir beveik tai yra, bet kartais norėtųsi, kad tas faktas būtų tikras. O dabar aš norėčiau padėkoti mūsų gerbiamam ministrui pirmininkui, kultūros ministrui ir visiems, kurie mane palaikė. Aš dėkingas Lietuvos muzikos ir teatro akademijai, styginių instrumentų katedrai, kurioje dirbo patys geriausi mūsų pedagogai. Visiems laureatam palinkėti geros nuotaikos. Aš manau, kad kultūra ir virusai veiks. Todėl aš visiems linkiu gražios šventės kovo 11 dieną. Ačiū visiems. Yra Naginevičiūtė Adomaitinė. Yra viena iš šio laikinio šokio pradininkių Lietuvoje. Savo karjerą pradėjusi Kiros Daujotaitės vadovaujamoje sonatoje, vėliau įkūrė šio laikinio šokio kolektyvą Puidus. Pati choreografė ne tik kūrė spektaklius tradiciniai teatro erdvėj, bet daug dėmesio skyrė naujų formų ir erdvių paieškoms. Šokio kritikė Vita Mozuraitė taip apibūdino choreografę. Šokėja, choreografė ir pedagogė Airena Ginevičiūtė išskirtinė lietuvių šokio kūrėja, kurianti gilią filosofiją paremtus sudėtingus, didelės apimties šokio spektaklius. Naginevičiūtė spektakliai tikras metaforiškas šokio teatras. Už ypač svaro indėlį, puoselėjant ir formuojant Lietuvos šiuolaikinio šokio meną, Airei Naginevičiūtė Adomaitinė skiriama Vyriausybės kultūros ir meno premija. Neverbalinę meną ir pabandysiu išreikšti savo mintis šį kartą ne tik tai judesiu šokiu, bet ir tekstu. Stovėdama čia ir priimdama šį svarų ir garbingą apdovanojimą norėčiau kalbėti apie kūrybinę laisvę, apie laisvę kurti bet tada. Ir kalbėti apie tai, kad
Kūryba tai yra tikroji laisvės forma. Tai yra be... brandžios, atsakingos ir progresyvios laisvės forma, nepripažįstant jokių kompromisų ir einanti tik tai progresyvę linkmę. Iš tikrųjų, tai šia praskambėję žodžiai kaip nestandartas, iššūkiai, yra tie palidovai, kurie lydėjo mane nuo mano kūrybos pradžios, kurie yra apie 20 metų. Ir tais, tada, tuo metu, šiuolaikinis šokis, kuriam aš atstovauju, išvis neegzistavo. Jo nebuvo, jisai neturėjo jokios sistemos, nebuvo žinomas ir tuo pačiu nebuvo mūsų kūrėjų ir tokiu atveju reikėjo rinktis. Arba kurti laisvai, kartais radikaliai, nepatogiai ir tapti balsu arba tiesiog išnykti. Tai, tokiu atveju tu tampi kartais menikos kolūnų ir pakankamai vienišų, kad toliau keliautum savo keliu, kuriuo tu tiki ir gali vesti žmonės kartu su savim, savo kūryboje. Tai, ir ši premija iš tikrųjų yra ne tik džiaugsmas mano ir vertinimas, bet yra vertinimas mano bendražygių, žmonių, kurie buvo kartu su manim, su šokio lauko ir taip pat visų menininkų, kurie pasirinko būti nekompromisiškais, tikėjo savo pasirinktų keliu. Ir keliavom su mumis kartu. Ir nors gavom nurodymą pamiršti padėkas, tai aš padėkas versiu dalymusi su žmonėm, kurie buvo šalia manęs ir be jų nebūtų manęs ir nebūtų gal net ir didelės dalies šių spektaklių ir apie kuriuos taip gražiai pristatė kolega. Tai dėkuoju iš tikrųjų visiems šokėjams, scenografams, kompozitoriams, savo artimiesiems, kurie palaiko visada ir visokiam formom, taip pat kritikams, vadybininkams, skeptikams. Ir kad neusikirčiau, noriu pacituoti savo labai mėgiamo kūrybos karoliukų meistrų Hermano Hesės žodžius. Niekada net ir blogiausią valandą nelinkėčiau vieno, tarpinės būsenos, tarp gėrio ir blogio, tokio trumpno, nekenčiamo vidurio. Net geriau lazdos perlenkimas, geriau dar baisiau, bet kaip tik dėl spintulingesnio, laimingesnio akimirkos pojūčio. Todėl linkėčiau mums visiems ir savo pačiai, nepasiduoti provokacijom būti drungnai patogiems. Linkėčiau būti savimi, linkėčiau būti laimingiems, kuo mes ir būsime. Ačiū. Kalbėdami apie vieną ryškiausių ir spalvingiausių Lietuvos kino pasaulio asmenybių, Algimantą Mikutėną, kolegų vadinamą tiesiog Miku, turime pripažinti ypatingus šio menininkų nuopelnus, kuriant Lietuvos kiną. Už jo pečių daugybė darbų, filmuotų su iškeliais Lietuvos kino režisieriais. Algimanto Puipa, Elektroninė senelė, Dievų miškas, Nuodėmės užkalbėjimas, Gyčiu Lukšu, Žalčio žvilgsnis, Mėnulio Lietuva, Raimundu Banioniu, mano mažytė žmona, Andriumi Čiuša, ir jis pasakė jums sudie, Artūru Pozniako, kažkas atsitiko, dokumentininkais Janina Lapinskaitė, Stiklo šalis, aktas šokant ant stogų, Rimantu Šiliniu, Sauliumi Beržiniu, Inesa Kruklėtytė ir kitais. Kurdamas filmo nuotaiką, atskleisdamas personažų vidinę būseną, operatorius meistriškai naudoja šviesą, spalvas,
kadro kompoziciją. Už profesinį meistriškumą ir išskirtinį atsidavimą kuriant Lietuvos kiną, Algimantas Mikutėnas apdovanojamas Vyriausybės kultūros ir meno premija. Sveikinu. Tekstą, kurie, manau, šiai progai ir mūsų tautai tinka. Aš noriu, kad pievose žydėtų gėlės, kad šipsotųsi mamos visada, kad nesibaigtų vasara, čia pas prikūriau. Ir kad vaikai griausinio nebijotų. Ir mano nuomonė, mažiau liaupsinimų, daugiau darbų. Va, nuo to turbūt bus gerai. Ir garbė tėvynė. Laisvydės Šalčiūtės vaizduotės neriboja grafikos galimybės. Kūrybos medžiaga jai gali tapti bet kas. Ir rasta fotografija, ir tekstas, ir per televiziją matomas reportažas, o išraiška videofilmas, medžio raižinys, instaliacija, tekstilė ir taip toliau. Menininkė kelia nepatogius klausimus apie moters vietą visuomenėje, kritikuoja patriarchalinės ideologijos klišes ir nuostatas. Laisvydės Šalčiūtės sukurta herojė Melzina šiuolaikinės moters patirtį išreikė visu savo kūnu, pašėlusiai šokdama, apmėtoma kirviai, sukdamasi padangių supynėse. Laisvydė Šalčiūtė savo kūrybą šmaikščiai kalbantį apie šiuolaikinio žmogaus prieštaravimo paradoksus, originaliai interpretuojantį senuosius mitus, paversdama juos šmaikščiais mūsų laikų pasakojimais, apdovanojama Vyriausybės kultūros ir meno premija. Mes sveikiname laureatę, deja, ji į šventę atvykti negalėjo, bet žinoma, diplomas jai bus perduotas. Vėliau, tai gerbėmėjai susirinkusiai, gerbėmėjai laureatai, ačiū jums visiems, atrodo ceremonija kiek kuklesnė negu įprastai, ar ne, nebuvo didžiulių minių jūsų gerbėjų, jūsų artimųjų, bet kita vertus, buvo kažkaip labai intimu, labai gražu, ačiū už jūsų atsiminimus, už smagias istorijas, o dabar kviečiame bendrai, gražiai visų laureatų nuotraukai, taip pat kviečiu prisijungti ministrą pirmininką ir kultūros ministrą.